Vaizdingais miškais pasipuošusi, ant kalvų pabirusi Alytų, juosia 16 km Nemuno vingis. Tai ne tik vienas žaliausių, bet ir vienas jauniausių gyventojų amžiumi Lietuvos miestas. Daugiau nei ketvirtadalį gyventojų sudaro jaunimas. Po neoficialią regiono sostinę žvalgome su čia gyvenančių ir kuriančių dailininkų bei dailės mokytojų Arūnu Vaitkumi. Mes esame Alytaus centre, priešais mus yra Alytaus rotušė. Šioje vietoje sovietmečiu turėjo būti pastatytas Lenino paminklas, bet protingų valdininkų dėka atsirado miesto teatras, kuris yra mėgstamas ir lankomas. Stovi dabar miesto rotušė ir žymioji gatvė, kuri vasarą buvo ilgą laiką virtusi pliažu. Nes panašiai ta pati firma, kur Vilniaus prospektą sudėjo ir trinkelės dabar niekam tinkamos, tai ta pati firma klojo čia trinkeles irgi, ruošėsi ir, sakau, turėjom gražų pliažą, kai bankrutavo firma. Dabar pagal vieną projektą, būsiu patriotas, bet negaliu meluoti. Irgi iš Kinijos atvežtos trinkelės, ale marmuras, kurios turbūt greitų laikų pakeis spalvą nuo medžių lapų, jeigu nešluos. Ir moteris turbūt su guminukais reikėtų taip vaikščioti, kol nesudėtos, nes kulniukai gali ten įstrigti. Einam. Mes dabar stovime Laisvės aikštėje prie sparnuotos nikės, vadinamas Laisvės angelu. Vaikai, kur tokia antra? Vaikų nėra. Vaikai, kur tokia antra stovi? Į kino panašią? Kaune, teisingai. Kauno skulptorius Juozas Zikaras sukūrė, o jo mokinys Aleksandravičius... Numėgdžiojo. Nenumėgdžiojo. Jina yra panaši, bet būtent, kad Ciškė užsakė irgi Laisvės kūnė tekčių būtent datoms paminėti, buvo pastatytas šitas Laisvės angelas ir jo gana įdomi istorija. Po kelių metų pastatymo trenkė perkūnas, žmonės po 3 metų jį atstatė, po to po karo jis išbuvo 2 dešimtmečius, 61 metais nepatiko vietos valdžiai, berods tanko pagalba jis buvo nuverstas, žmonės išsaugojo, užkasė. Ir dabar, tiksliai dabar nepasakysiu, prieš keliolika metų buvo atstatytas ir dabar rekonstruojama yra aikštė. Kitoje pusėje parkų yra Ramanausko Vanago mokykla, gimnazija, o turbūt žinot Ramanausko Vanagą kaip rezidencijos kovų vieną iš žymiausių partizanų vadų mokytoja, kuris dirbo čia mokykloje ir kaip pasakojo liudininkai, prasidėjus būtent trėmimams, jis sėdo ant dviračio ir išvažiavo į mišką, atsisveikinęs su savo kolegomis mokytojas ir išvažiavo, jau žinojo, kur jis važiavo. Va, matom Žirgulio perskeltą varpą, gana tokia išskirtinė skulptūra, kuri irgi mėgsta ir vietiniai, ir kiti aplankyti. O ką čia simbolizuoja šitas perskeltas turbūt rezidencijos kovas, kančias, varpas, kuris neskamba, perskeltas varpas, bet jis išlieka atmintyje, viduryje yra apšvietimas įmontuotas. Man teko matyti Šventosios senoji bažnyčiai ir ten teko įlipti į varpinę pačiai bažnyčiai ir nufotografuoti. Sako, čia varpas neskamba. Kai nuotrauką išiškinau, pamačiau, kai sovietmečiu turbūt autogenu buvo perpjautas varpas ir jis dėl to ir neskamba. O čia turbūt iš skausmo įskilęs tas varpas yra per aukas ir atminti. Toliau turbūt vaikams bus įdomu, mes nueisime prie Anzelmo Matučio memorialinio muziejaus, kur miestelėno dėka ir iniciatyvinės grupės tapo muziejų, nes savininkai norėjo jį parduoti, miestas neturėjo pinigų ir labdaringų koncertų, renginių metu buvo surinkti pinigai ir dabar muziejus yra muziejus ir šią vasarą surengtame tarptautiniam skulptūrų plenere paminėti Matučiui išdygo priešais namą skulptūrų parkas, kurį mes greit pamatysim. Pirmin. Ieva, ar žinai kokį nors Anzelmo Matučio eilėraštį? Gal padės mums Arūnas prisiminti? Čia reikėtų visiems prisiminti. Vat gal prieisim prie skulptūrų parko ir ten mes prisiminsim kokį nors eilėraštį, nes visos skulptūros sukurtos yra pagal eilėraščio motyvus. Ir čia buvo ir bulgaras, buvo ir latvis, ir Baltarusija, ir iš Rusijos buvo, ir lietuvių skulptoriai. Ir visi ieškojo įkvėpimo būtent iš jo eilėraščių poezijos rinkinukų. Mes paprašysime Kraštovaizdžio muziejaus filialo vadovę, kad ji mums galbūt
Eilėraštuką kokį nors. Va. Pasinaudosiu pažinties progą, atvesdamas svečius iš Vilniaus ir paprašysim, galbūt nebus provokacija, nors posmelį Anzelmo Matučio kokį nors eilėraščio. Aš vaškinis drevinukas, girių šilų anūkas. Aš iš vaško nulipdytas ir į drevę paguldytas ir pažadintas tada, kai miškams juoda bėda. Pasak Arūno, už suremontuotą baseiną, įrengtą stadioną, nutiestus aplinkelius, pagaliau pabaigtą tiltą ir panašiai, miestas labai dėkingas Eurobasket čempionatui. Žvalgomas iš aukščiausios miesto vietos, senųjų kapinaičių. Kuo dabar gyvas abipus Nemuno įsitaisęs Alytus ir alytiškiai? Snaigė dirba, šaldytuvų galima įsigyti ir naujausių, kažkur dar krūta chemijos gamykla nebedirba, šampano dar galima pamatyti, kaip gamina, Coca-Colos fabrikėlis yra, medvilnės jau tik tais graži istorija ir skydinių kombinato, bet atskiros pavienės medžio apdirbimo ir baldų, atskiros privačios firmos gana puikiai, gražiai dar gyvuoja ir kūrė. Ar tu džiaugiesi, kad gyveni Alytuje? Jeigu nesidžiaugčiau, turbūt negyvenčiau. Tai atsakymas taip, taip? Tikriausiai. Už Alytaus, už Punios Šilų yra toks Genių kaimas, ten vienas irgi entuziastas yra padaręs galimybę 44 metrų trosas yra ir ten galim nusileisti. O teko bandyti su to trosu Aha, leistis? įspūdingai, ypač fotografuoti gerai, kai saulė leidžiasi, super. Jo. Baisu? Nebaisu. Ten specialų stabdžiai sustabdo ir paskui po to atgal paleidžia iki vidurio Nemuno. Ir tu ten pusę minutės kabi ir klausė, taip leidus vieną klasę su mokytoja ir mokytoja sustojo. Ir prižiūrėtojas klausė vaikų, sako, vaikai, ką darysim, auklėtojus pakibo. O vienas sako, ne tokia jau ir gera. Šiais metais vasarą vėlgi Alytaus vieno gyventojo dėka buvo sukurtas toks renginys, kelių dienų tokia etnokultūrinė ir tuo pačiu kaip ir kovų menų pirmoji stovykla, panašiai kas vyksta Kernavėje. Tai kokie iniciatyvų žmonės Alytuje, ne jau ne pirmą pavyzdį panašų pasakoja? Na, nelaukia, kol kažkas padarys ir atneš, o praktiškai džiaugiamės, kad netrukdo ir galima norėti ir galime turėti. Daug idėjų ir projektų sukasi Arūno galvoje, veiklos netrūksta. Jo dėka kuriantis ir atsikuriantis mums pasirodė ir miestas. Tai vis dėl mokinių, jauni žmonės skatina judėti, sako. Ir nors Alytus jau atšventė 635 metų sukaktį, pritarė mokytojui, kad jaunystė tai ne amžiaus rodiklis, tai sielos būsena.